think we had a solid game. For 40 minutes, we tried to keep our intensity high, so I'm very happy that we had a great effort for 40 minutes. Also, we passed the ball very well. We have these 33 assists, that is a great number with 9 turnover. And also, I would like to mention that we had very good reaction after a bad game last week against Saulé. It was not because we won the next two games, but we had very good reaction mentally. We have different approach, and this is what we try to build. We need to be better defensively as a team, and we need to build this as a team game by game. Tai trenerio komentaras apie rungtynes. Manau, turėjome solidžias rungtynes, 40 minučių žaidėme aukštų tempų, džiaugiuosi tuo. Taip pat puikiai dalinomės kamuoliu, turėjome 33 rezultatyvius perdavimus ir tik 9 klaidas. Tai buvo labai gera mano komandos reakcija po Citadelė KMT rungtynių prie Šiaulių komandą. Labai gerai nusiteikėm psichologiškai ir turim po šitų rungtynių dar labiau tai akcentuoti ir stengtis. You won by 35 points. Was this game that easy or just it's view from the side? I think we had, as I said from the beginning, solid game. Also, you know, it's so many games. Mazeika has a small rotation. It was tough for them to follow this tempo, and because you know they play, they have game after 3 days. I think also they try to control. They have some injuries also. It wasn't easy for them, but for us, I think it was a good game. But it's a we have in 3 days a big game that is a challenge for us, a great challenge for us, and we need to forget from this night this game, and we need to have only 2 days to prepare a game home against one great team that I would like to see also full arena to support us, because it will be a difficult game and a game that we need the support from our fans. Klausimas buvo, laimėjote 35 taškais, ar galvojate, kad buvo labai lengva? Tai treneris sakė, kad tikrai solidžios rungtynės mūsų komandai, Mažeikių ekipos maža rotacija, jie turi šiokių tokių traumų ir jiems sunku išlaikyti tokį tempą, kokį mes pasiūlėme. Bet turime svarbų iššūkį, mūsų komanda turi svarbų iššūkį po 3 dienų, turime pamiršti šios dienos rungtynės ir nusiteikti psichologiškai šeštainiai. Noriu pamatyti pilną Švyturio areną ir mums reikia Klaipėdos sirgalių palaikymą. A lot of good emotions after Tomas Pavelka scored 100 points. Dinner on him? No, to be honest, I thought that the fans tried to push Kristupas to score, not because of 100 points. But for me, it's, of course, it's nice that we have this scoring mentality and we have 33 assists, but our defense, I think, give us this offense scoring, because we play good defense and we have the opportunity to run. So I'm happy for the team, not for one basket. Klausimas buvo, geros emocijos, kai Tomašas Pavelka įmetė tą 100-ąjį tašką. Treneris sakė, kad fanai iš tikrųjų norėjo, kad Kristupas jį pelnytų, bet man smagu apskritai, kad turime tokį aukštą taškų pelnimo mentalitetą. Ir aišku, kai gerai giniesi, tai lengva bėgti į tranziciją ir pasimti tuos lengvus taškus. Sumoj, tai kaip žaidėm šiandien, tai tikrai gėda, nes tikrai negalima žaisti, kaip tu gali būti ir silpnesnis ar kažkas, bet turi atiduoti visas jėgas, žaisti. Nu, mačiau gal iš vieno žmogaus realiai, jeigu tai paėmus, kuris norėjo, stengėsi kažką daryti. Kitas dalykas galiu pasakyti. Aš sakiau, mūsų tas visas rungtynės, kuriuo mes žaidėm, Vilkai, Lietkabelis, namie, Šiauliai, mes jas sužaidėm labai gerai. Mes jas sužaidėm, aš gal galėčiau pasakyti, net virš savo, kaip sakant, lygio.
Ir turbūt labai mes irgi galvojam tikrai apie tą pastiprinimą, apie tą netgi kai kurių žaidėjų keitimą. Vat, Estų šiandien matyt nebuvo, bet tikrai atsisveikinom labai, labai fainai, geras vyrukas. Pasišnekėjom, kad nu, trenerio schemose nelabai jam tinka žaisti viską, tikrai viskas gerai. Tai sakau, nežinau. Po tokio rungtynio labai sunku šnekėti, bet turbūt visi atkreipė dėmesį, kad mes žaidžiam ir šiandien tą pradžią ir būna kitose rungtynėse mums visos problemos prasideda su keitimais. Mes pradedam keisti ir jeigu dar iš mūsų startinio penketo kažkas blogai žaidžia, tai mums labai dabar tas visas rungtynės, mes kiek žaidžiam, nu nežinau kaip. Atrodo, ėmėm Fenerį, geras žaidėjas. Nu, iš vis nežaidžiu. Aš nešneku, sakau, vėl tą patį nešneku. Kartais ir norisi tų taškų visko, bet, nu, gynyba, supratimas, tas visas, nu, labai sunku. Ir supranta, tie žmonės, kurie nu, nori žaisti kaip viena klaida, tai viską suprantu, būna tų klaidų per rungtynės, bet kai nesinorint plėsti, yra žaidėjai, kurie išeina klaida, puolimetas, aš matau į tų žaidėjų reakciją, kaip jie reaguoja. Jiems sunku, jie pamato tą žmogų išeinant į aikštelę, jie beveik jau žino, kad bus gynyboj daug klaidų, viskas. Ir mes aiškinamės ir nu, niekaip mums neišeina, aišku, da, kaip sako visi, tas sezonas pradžioj, bet nu, mes netgi dabar, sakau, pabandom tas gynybas visokias, ieškom, nes, nu, žinokit, tikrai labai retai būna, manau, daugelių trenerių būna tos situacijos, kai turi komandą, darai ir tu nežinai su ja ką daryti. Puolimas kaip puolimas, bet ta pati gynyba, kaip turi gintis, kaip viskas, nu, labai, labai, sakau, labai daug tokių mūsų dalykų, kur neveikia ir, sakau, aišku, reikia dirbti, sakau, tą kartą pasikartosiu. Labai sunku net dirbti su tą komandą, kurios tu nesusirenki savo. Kur tu turi tą filosofiją savo ir ji netitinka tavo filosofijai. Ši komanda, nu, tikrai reikia bent padaryti kelis keitimus, kad, kaip sakant, nu, kažką tu galėtum daryti. Visai, ką pernai, užpernai kažkada būdavo, netgi pernai, kai mes turėjom daug labai keitimų, atsimenat viską, ne. Kažkas buvo... Tiesa, kaip blogi žaidėjai, viską, bet nu, mes kažkokį savo stilių turėjom. Ir kai pagalvoju, nu, dabar kaip pagalvoju, buvo tie žaidėjai, kurie sulyginino, tai mes net tų neturim šiais metais. Nu, toks dalykas, aš manau, su prezidentu bandysim šnekėti, bandom ieškoti dabar šitoj situacijoje, sakau, vietoj Estų pamainos, kokios vėl tas pats nesinori klysti. Tai va, tai labai sunku.